Daug klausimų kokį. Ko nori tu iš manęs dar? Kaip vertini gale kolotakus? Šiaip geri, labai patiko. Labai standūs, tvirti. Puikiai įsistato, labai į kablius. Jokių išsivirtimų nieko, tvarkingai, kai kitus reikia plėšti iš jėgos, ten tampai, draskai juos, taip sakau, netgi. Čia paėmėj pliukšt, pliukšt, paprastai labai viskas susimontuoja. Ar taip į silikoną? Būtina, vis tiek bet kokio atveju, va, dangtelius. Pasitepam ekstra, net ne silikonų, o stiklų klijai yra. Tai turbūt... Kas firmas? Sondal yra tokie. Tai patepam, kad būtų ramon. Viskas. Patepam, kaip tu dantelius pritvirtinė? Paprasčiausiai užsimauna, takšt ir viskas. Jie turi savo tos dantukus tokius, tarpinę, užmauni, dar pasilikonoja va ekstra, kad būtų ramu ir tikrai laiko ir nematom jokių reikalų bėdų.